prakės, kada jau pamokos pasibaigs, į filmą noriu. Pasta, o tu ką pamiršai, kaip Dima laksė pas kitas mergaitės, kai dar susitikinėjo su manim? O aš kentėjau ir pergyvenau. O dabar viskas, Dimačka, tavo laikas. Kentėti ir pergyventi. Iš viso, paauglystės meilė, sudėtingas reikalas. Ką, kai susitikinėjom, ką tu nori pasakyti, kad mes nebedraugaujam? Šakės prasideda. Taip, Dimačka, nebedraugaujam, nes aš jau pavargau nuo tų visų susitikinėjimų. Ir iš viso, aš noriu būti laisva mergaitė. Užsimaniau, nuėjau į kiną su krepšininku, užsimaniau, nenuėjau. O paskui gal ir su smailiku kažką pradėsiu. Ką? It was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, cause you got stuck in my mind. Stuck in my mind, stuck in my mind. Mergaitės jie mus pastebėjo. Taip, Diana, bet 10G čia. Apsiraminkit, jie net nežiūri jų pusę. Dabar taip, mergaitės, valgom ir nepatraukiam akių nuo jų. Šakės atsibodo. Aha, net neduoda pavalgyti, žiūrėk. Pernai, man jau niešti nagus, aš tuoj vieną tą krepšininką iškirsiu. Aš irgi už Janą noriu kovot. Gerai, bernai, nusiraminkit, einam pirmą pavalgom, o paskui aiškinsimės. Viskas, aš pasiruošęs juos primušti. Artiomai, kurį tu pasirinki? Torantakį ar smailiką? Ne, Dima, aš šiandien nepasiruošęs, aš dar nepusryčiavau. Šakis, Dima, gal vėliau, po mokyklos? Aš iš viso noriu valgyti, mes eisim į valgyklą. Taip, Dima, spręs kažką. Viskas aišku su taim, Artiomai, išsigandai. Taip, bernai, viskas, laikykit mane. Dima, stovų. Dima pasakė, Dima padarys. Einam, bernai, paleiskit. Ateiki čia, tu išsiaiškinsim. Ateiki čia, pasakiau. Ateikit, pasakiau. Bernai, temkit mane atgal. Tipo mane laikot. Šakės, mergaitės, jūs matot, kad čia Dima išsidirbinėja? Jis ką iki šiol nesuprato. Diana, jis tave myli iki šiol. Oi, gygi, myli ir nebemylės. Kam bernai iš 9 aigų yra krepšininkai? Sutinku. Mergaitės, matot, Dima netai namuštis. Bet Jana, tavo Artiomo nesimato. Teisingai tu, Jana, padarai, kad Artiomo metei. Jis išviso kažkoks bailiais bailiais. Dešrelė. Tik prieš mus gali šokinėti kaip žiogelis. Mergaitės, jie eina pas mus. Mergaitės, kaip aš atrodau? Normaliai. Mergaitės, aš ką nesupratau, jie eina pas jas. Na viskas, Zaiceva, tau šakės. Prie ko čia Zaiceva, ten jos keturios, neaišku, pas kurią eina. Na ką, mergaitės, gal susipažinsim? Aš Smailikas. O aš Torintakas. Labas. Aš Diana. Aš Nastė. Gygi. Julė. O kas čia per bernas buvo, netyčia gal ne iš jūsų klasės? Ai, oi, jo, yra ten vienas, juokingas toks. O su juo greičiausiai jo draugai buvo. Oi, ten tokie draugai. Tiesiog baisu. L-O-H-I. Mes su jais net nebendraujam. Tai ką, gal po mokyklos į kiną nuės? Ar jūsų klasiokai mus primuš? Į kiną? Taip, aišku, mes sutinkam. Taip, mes sutinkam. O draugai mūsų neprimuš, jie šiek tiek bailiai. Mhm. Mes pačios jos galim primušti. Šakės, mergaitės, ką aš išgirdau? Kas ten, lelė? Jie pakvietė jas į kiną. Na viskas, šakės, mes juos praradom. Ne, to jau nebus. Bernai, krepšininkai, gal norėtume čia į kiną nueiti? Mes turim nemokamus bilietus. Taip, aišku, aišku, taip, aišku, aišku. O į kokį filmą? Mano mėgstamiausias filmas. Taip, taip, mano mėgstamiausias filmas. Aš taip senai norėjau nueiti. Na viskas, 9A, šiandien jūs iš mokyklos neišeisi. Jana, na ir ką tu padarysi? Na? Ką, berniukai, eisim šiandien į kino po mokyklos į filmą Jumanji? Taip, taip, kietai pasivaikščiusi. Taip. Mergaitės, mergaitės, žiūrėkit, kaip mūsų bernai žiūri. Na viskas, sutarta. Iki susitikimo. Viskas, bernai, aš Dianos net žinoti nenoriu. Tai man net jos pusę nežiūri. Na viskas, berniuka, krepšininkai, iki susitikimo. Ate. Kur jos? Ko jūs žiūrit? Mes nežiūrim. Paskui mane. Viskas, aš irgi su Jana nekalbėsiu. Nepergyvenkim, bernai.
Jos savo krepšininkus susirado, o jūs savo balerinas susiraskit. Balerinos gražesnės. Man balerinos nepatinka. Einam į klasę. Diana, Diana, daug greičiau veidrodį. Imk. Diana, tu irgi greičiau. Palauk, Julija, ne viskas tik greitai. Imk, Julija. Julija, greičiau, dar ilgai. Laikyk, Gigi. Ačiū. Ką jūs, mergaitės, į kiną einat su tais paguočiais? Taip, mergaitės, nesitikėjom to iš jūsų, nesitikėjom. Diana, Diana, o tu ką? Buvo Dima, dabar krepšininkas, o kas paskui? Šakis, kada jau pamokas pasibaigs, noriu į filmą. Kostė, o tu ką pamiršai, kaip anksčiau Dima lakstė pas kitas merginas, kai dar su juo susitikinėjau? O aš kentėjau ir pergyvenau. O dabar viskas, Dima, tavo eilė, kentėti ir pergyventi. Ir iš viso, paauglystės meilė yra sudėtingas reikalas. Ką? Kai susitikinėjom? Ką, tu nori pasakyti, kad mes nebedraugaujam? Šakės prasideda. Taip, Dimačka, nebedraugaujam, nes aš jau pavargau nuo tų visų susitikinėjimų. Ir iš viso, aš noriu būti laisva mergaitė. Užsimaniau, nuėjau į kiną su krepšininku, užsimaniau, nenuėjau. O paskui gal ir su smailiku kažką pradėsiu. Ką? Dima, gi sakiau, kad ignoruok ją. Ir nekalbėk su ją. Ir paskui vysis jinai tave. Storantakis. Gigi. Mergaitės, tik be pykčių, mes tiesiog einam į kiną. Diana, kaip jie yra geresni, kodėl tu nenori su manim būti? Jie krepšininkai, Artiomai. Man irgi patinka žaisti krepšinį, nepalik manęs. Sakis, Jana, aš negaliu į tai žiūrėti, mano širdis plyšta. Jana, pamiršk apie tos krepšininkus, jie eina su 9A į kiną. Iš tikrųjų, Jana, nepalik Artiomą. Pamiršk. Taip, prašau, atleis. Ne, Jana niekada nepamiršta ir visą laiką pasiekia, ko nori. Jana, tu bent apsisprendi, dėl kurio krepšininko kovosi. Pradžiu dėl dviejų, o paskui išsirinksiu vieną. Jana. Ar nemanai, kad mes tas devintokės pakvietėm be reikalo? Tai aišku, kad ne be reikalo. Parodom, kas jiems čia mokykloj bosas. Žinoma, kad parodysim. Mergaitės, greičiau. Jie mus neapgavo, jie jau laukia. Diana, niekur neik su tais krepšininkais. Viskas, Dima, manau, kad jie išeina. Na ką, berniukai, einam į kiną? Eikim, einam. Nu viskas, vyrukai, viskas baigės. Viskas gerai, Dima, laikas jiems parodyti. Aš nenoriu, ne kaip jaučiuosi. Dima greitai pasidavė. Taip, jis prarado Diana. Jana, neišėj. Artiomai, nu atsiknysk tu jau. Dima, ką tu čia veiki? Atstok. Tiesiog Diana ir tie krepšininkai išėjo žiūrėti filmą. Taip, Dima prarado Diana. Na, Zaicevo, laikykis. Gauja, paskui mane.